balsų pirkimas, neteisėta agitacija ir kiti pažeidimai gali nulemti rinkimų rezultatus. Stebėk, fiksuok, pranešk. Baltosios pirštinės.lt. Dar vienas laikykitės ten svečias. Žmogus, kuris turi galybę profesijų. Vienos normalios, kitos keistos, trečios labai keistos. Jis yra fotografas, šokėjas, influenceris ir dar viena tokia įdomi profesija – mylimiausias žmogus. Pasitikime plojimais. Naglis Bierancas arba Naglimantas. Sveiki, Naglis. Labas vakaras. Prašau. Kuku. Vat ir kuku. Vat nuo to ir matau, kad pokalbis bus rimtas. Ar čia nemokamai vanduo? Vanduo jums kaip influenceriui tai turėtų būti mokamai teoriškai, nes čia koks nors galėtų būti Ekvilės vanduo arba Vytauto vanduo ir taip toliau. Mes pradėkime nuo to, kad jūs savo sekėjams bandėte pateikti klausimą, kaip jums apsirengusiam reikėtų ateiti šio vakaro laidą. Ir buvo du variantai. Arba leopardas, arba baltas. Taip. Ir pirmavo baltas. Taip. Ir kas nutiko? Andrius Tapinas sakė vienareikšmiškai leopardas. Absoliučiai. Mano yra svajonė, pavyzdžiui, nusipirkti leopardo batus ir nusipirkti leopardo pižamą tokią su kailiu ir aš būčiau karalius. O koks tavo batų dydis batus turiu? Kem trečias. Mano irgi. Galiu paskolinti. Kem pirmas. Ne, kai reikės, žinosiu. Dar tada pižamą susiorganizuosiu ir bus tvarkoje. Nagli, pradėkime nuo paskutinės profesijos. Profesija, nu gerai, čia ne profesija, čia titulas. Mylimiausias žmogus. Su šypsena tai priimi, ar tai yra toks įpareigojantis dalykas? Su šypsena, aišku, labai, labai smagu buvo. Kodėl? Ką žinau, esi nominuotas ir tada... Bet labai keista nominacija. Tai dabar kaip, išini į gatvę ir jis tave myli? Nežinau, galbūt ne visi, bet žmonės nubalsavo, kad daugiausiai balsų gavau aš. Tai smagu, aišku, faina. Grįžkim truputėlį į pradžią, mes keliausim ir šnekėsim daug apie influencerio darbą. Iš vaikystės. Geras vaikas augot, ar šunybę skirėtit? Ar viens iš dviejų? Man atrodo, pam ant pam. Pam ant pam. Aha. Kokia didžiausia šunybė? Aš draugelį turėjau tokį bandituką. Tai aš pastoviai su juo visur varinėdavau ir mes pastoviai ką nors prisidirbdavau. O pavyzdžiui? Per jį. Bet per jį, grinai per jį, ne per jūs. Jo, nes pavyzdžiui, jisai... Bet labai patogu. Ten, pavyzdžiui, kažkoks jisai pastatas, jis jau sugalvoja, ką ten vokti. Tai aš būdavau pastatytas į žvalgybą žiūrėti, ar nieks neteina, o jis ten jau vidui knisa. Ai, tai jūs turėjote, žodį, banditukas, jūs negerąją prasme turėjote menį. Nu, kaip ir mielai skamba banditėlis. Tai taip, bet toksai, nu, tas, kur, kur vagė šiferį. Jo, bet jo, tas vagysės tai buvo ne iš žmonių namų, o iš tokių, vat, šiferį pavogti, kažkoks apleistas pastatas, jau žiūrėti, ką ten, kokius laidus išradė. Tai ką geriausia buvot pavogęs su juo? Nežinau, žinok, nieko gero. Nu, nieko gero. Man naudos nebūdavo. Man būdavo tik streso stebėti, ar kas neteina. Geriausias vagystės būdavo kaime braškės iš svetimų. Labai keistas dalykas. Močiutė turėjo braškių, bet netokios skanės. Taip, per tvorą būdavo geriau. Tai aišku. Oboliai, slyvos, visos tos medžioklės. Nagli, jūs dėl tam tikrų priežasčių kažkodėl buvot pasidaręs vaikystėje žmogaus dydžio lėlę, kaip man pranešė šaltiniai. Kodėl? Nesakykit, kodėl? Dėl to, kad paguldyti ją ant asfalto. Taip. Ir žiūrėti už krūmų, kaip reaguoja žmonės, kurie važinėjo automobiliais. Kurie pervažiuoja tą lėlę. Buvo, kad pervažiavo. Buvo variantas, kad pervažiavo, tada mašina sustojo, kiek pastovė ir nuvažiavo. Žmonės šiaip dažniausiai stabdydavo, nu, nes tai buvo iš rūbų padaryta realaus žmogaus dydžio lėlė. Ten uždėtas kapišonas veido, nesimato ant šono, toks pakritęs guli. Dažniausiai jo žmonės sustabdydavo, išlipdavo, ten, nežinau, kas ten būdavo, ir mes tada jau bėgdavom. Jeigu jau pradėdavo žvalgytis, jau mes lekiam. Tai toks būtų mūsų vaikiškas smagus adrenalinas. Jums smagus adrenalinas. Jo. O apie tuos kaip jie mirgis adrenalinas, bet gal jau nebe toks. Taip, smagus. Aš įsivaizduoju, kai pervažiavai, pastovė. Aš dabar įsivaizduoju, tas žmogus, kuris pervažiavo, pastovė ir nuvažiavo, jis turbūt iki šios dienos labai graužėsi. Tai jeigu jūs netyčia mus žiūrit, čia kur maždaug, kurioje Lietuvos vietoje? Tauragės rajone Žygaičių kaime.
Oi, tai čia tas antiskalūnininkų kaimas. Taip, taip. Tai jūs prieš skalūnus? Aš jau ten jau nebegyvenu, tai man nebesvarbu. Tai gerai, jeigu jūs Žygaičių kaime prieš... Kiek? O, prieš... 20? Ne, daugiau. Prieš kokius 20, nežinau, 3, 24. Tai jeigu jūs Žygaičių kaime prieš 23 metus pervažiavot žmogų ir nuvažiavot, arba žinot, kas pervažiavo žmogų ir nuvažiavo, viskas normaliai. Čia Naglimantas juokavo. Taip, buvo labai smagu. Paskui mes jau perėjom prie malkų. O kas su malkom? O lėlė jau tiek nebedžiugino, išdėliodavo malkas. Mhm. Bet po vieno tokio vakaro supratom, kad tai nelabai smagu žaidimas, nes mašinos, kai trenkdavosi, tai biškios apsigadindavo. O aš turėt normalių žaidimų apdavo? Turėjom, jo. 12 pagaliukų. O žemė su peiliu, kur smeigi ir brėži savo žemę. Taip, taip, taip. Ir palieki stovėti ant mažo lapinėlio ir jau jis prakišo. Nagli, bet jūs daugumoje savo interviu pasakojat, koks jūs vargšas buvot. Čia jie taip rašo, kad vargšas, man tai gerai. Ne, aš ne apie pinigus kalbu. Vargšas, kad jūs ištrėmė vos ne į Vilnių per prievartą į baleto į Čiurlionkę. Bet žinokit, nu, vat, man kažkaip pasakoja kitaip. Tai jo, čia aš kaip ir pavadinčiau, per prievartą ir buvo. Nu, kad nelabai. Ai, labai norėjau. Kažkaip sakoma, kad jūs nuo 4 metų stebėjot balerinas ir vis klausinėdavot, ar berniukai gali būti balerinos. Tai kažkaip nesueina galai man čia. Tai gal man buvo įdomu, ar jie gali būti, bet nereiškia, kad aš noriu. Mhm. Tai gal tiesiog mama netaip suprato. Mama turbūt labiau norėjo šokti negu aš. Nežinau, šiaip lankiau šokius vaikystėje, man jie sekėsi. Ir kažkaip pabandė įstumti. Man pradžiai ta mintis žavėjo, o tipo, geras mokysios Vilniui baleto. Vaikui iš kaimo kažkas nerealaus atrodo. Mhm. O po savaitės aš jau norėjau atgal. Ir tas apteškęs ir lindas vienas šitas bendrabutyje. Viskas, ašaras ir namo. Ir spėjau, kad turbūt nebuvot pats atletiškiausias klasė. Ne, visą laiką turėjau problemų keliant merginas. Ai, baleto metu? Nu, nes toks iš visų silpniausias, gal slabakas. Mhm. O kiek pristraukimo padarydavot per fizinį? Mes neturėjom fizinio. Ai, nes jūs baletą šokot. Nes jo, mes tipo, jau tiek daug krūvę gaunam, mum nebuvo fizinio lavinimo pamokos ir dailės. Mhm. A, tai jūs nežinot, ką tai reiškia, kai tu nepadarai neįno pristraukimo visos klasės akivaizdai. Ne. Mhm. Bet žinau, ką reiškia neiškelti merginos į stulčiką visos klasės akivaizdai. Tai mes turim kažkokių panašių, man atrodo, tokių refleksijų. 95%, nu, va taip iš akies, interviu su jumis prasideda nuo sakinio, kuris veiks skamba taip. O dabar socialiniuose tinkluose turintis net, nu, ten ir tiek sekėjo priklausomai nuo tos dienos. Aš pagalvojau, kaip sunku būdavo anksčiau įvertinti žmonės. Dabar, va, iš karto pasakai, 195 tūkstančiai, 214 tūkstančių sekėjo, iš karto žmogus yra įvertintas. Socialinių tinklų atėjimas. Apskritai dabar pakalbėkime apie tokį dalyką. Padeda įvertinti geriau žmonės, ar truputėlį mus dar apskritai labai paviršutiniškus, kad tu gali žmogų įvertinti, va štai bats tave įvertino per vienu skaičiu. Kaip aš jau sakau, pačioj pradžioje visą laiką, kai kalba eina apie Naglimantą, yra tas skaičius. O, čia Naglimanto 214 tūkstančių. Kaip jūs galvojate? Niekaip negalvoju. Kaip tiegul jie nori, tiegul taip ir galvoja. Man smagu turėti tos 100 tūkstančių. Taip pradžiai kaip ir netyčia paskui. Nu, nežinau, kas kaip nori, tas taip vertina. Mhm. Paviršutiniškai, nepaviršutiniškai, skaičiais, ūgiais. Bet jūs esat sakęs, kad nelaikiau savęs, čia 16 metai, nelaikiau savęs populiariu, neturiu tūkstančių sekėjų, specialiai to nesiekiu, esu kas esu. Čia 16 metai. Geras. Taip. Tai visiškai kažkas kažkur kliktelėjo. Bet ir nu, nebuvo populiarus nelaikiau. Tai ir sakyt, nesiekiu ir man nesvarbu, tai o po to pasidarė svarbu. Čia buvo kažkoks iššūkis pačiam savo. Nebuvo man ir šiaip kažkaip siekiamybės. Aš neturėjau siekiamybės tokios, kaip man tą padaryti. Tik aš, kai jau pajutau, kad siekėjai auga, jau žinau maždaug, ką daryti ir kas jiem patinka. Mhm. Nu, galvoju, pabandysiu per metus 100 tūkstančių. Atrodė nerealu, bet galvoju, nu, pabandysiu. Tiesiog paspausiu, darysiu tai, ką dariau, tik tai šiek tiek daugiau. Ir žiūriu, per 5 mėnesius jau 100 tūkstančių. Mhm. Per metus su trupučiu 200 tūkstančių. Paėjo. Kodėl? Ta pati klausimą, beje, netgi užduoda labai daug kas analizuodami, tarkim, YouTube fenomeno PewDiePie, sakykim, situaciją. Kodėl jis?
Kodėl būtent jis? O jums šitas klausimas yra, kodėl? Paėjo. Va, ką tik čia buvo prieš tai pašnekovė mūsų, kuris sakė, nėra sėkmės. Negali paeiti. Turi būti efektyvumas arba suvokimas labai aiškus, ką tu darai. O jūs sakot, kad sėkmė buvo? Aš kažkada mes kalbėjom su mama ir netgi piktelėjau, nes mama pasakė, kad va, Nagli, kaip tau sekas. Ir aš galvoju, bet ašgi nesėdėjau ant sofas kojas, va taip užsikėlęs. Nu, kažką veikiau, dariau ir nemažai atrodo, kad dariau. Tai kažkaip ta, turbūt ta virtinė taip suėjo, mano bent jau darbai, kur ten su šokiais arba fotografija. O Instagramas taip for fun. Kodėl? Nežinau, gal tiesiog, kad aš pasiėmiau tą poziciją, kad būsiu taip, kaip aš noriu būti, nieko nevaidinsiu. Jeigu man biški po vakarėlio vėmalas kyla, tai kodėlgi ne, kodėl reikia tą slėpti, arba jeigu mano būtų šūdais užtvindyti grėsę. O tai būna? Buvo, dabar nesenai visai. O kodėl? Ir žmonėm labai įdomu. O dėl to, kad aš pirmam aukšte, virš manęs gyvena dar 5 aukštai žmonių ir vėl nežino, ko jie ten primeta. Ir aš jau girdžiu, man burbuliuoja, bet jau čia ne pirmas kartas. Tai aš jau suprantu, ką reiškia, kai tualete ir dušo kabinoje burbuliuoja. Kad jau reikia eit. Reikia jau skambinti. Skambinti tarnybą ir skambinu. Ir dar darau live show. Savo Instagram'e. Kai žmonėm patinka tai, kas tikra, o tai tų privaidinusių pilna yra. Taip, bet dabar žiūrėkit, man tas vat, sekvensas yra įdomus, kai vat, kažkas jau nutinka. Ar ne, jau mato, kad burbuliuoja, ne? Nu, kad to eis į viršų. Tai jūs darot pradžią Instagramą, einat, ar skambina tarnybam? Skambino, kol laukiu, tai jau pradeda pasakoti. Pirmą kartą aš nesupratau, ką reiškia tas burbuliuot. Tai virtuvė užtvindė. Gau, kažkai burbuliuoja, geras. Žiūriu, pradėjo kilt, pradėjau skambinti, jau nebesustabdysi, kyla ant grindų, leidžiasi jau tada. Kaip Salomėja Nėris sakė, nes neužtvengsi upės bėgimo. Taip. O jūs praktiškas žmogus esat? Vat būtent vat tokiuose būtiniuose reikaluose, nu ten susitvarkyti, lemputė, įsisukti, ten išsiskalbti, ten visa kita. Man atrodo, kad nelabai. Kodėl? Nežinau, vat man taip atrodo. Aš galiu klysti, aš tiesiog vat susidariau tokį. Aš taip, nu gerai, pas mane tokias keistos lubas, pavyzdžiui, yra namuose būtė, kurį nuomoju, ofiso lempas. Ir man jau ten jau, nežinau, koks 70% jų nebedega. Ir aš nuvarau į parduotuvę, jau nusivežu pavyzdį, kad prisipirkti tų lempučių ir aš suprantu, kad aš nemoku jų ten įdėti. Labai sudėtingai. Arba aš nepasiekiu, neturiu tokio baldo, kur pasidėti vidurį kambarį ir tai taip ir gyvenu prie temai. Bet gal taip romantiškiau istorijos daryti prie temai. Ne, aš dėl to praktiškumo, nes kai aš sužinojau, kad jūs yra pardavę su visu būtu, tai aš pagalvoju, kad pakankamai, ar to praktiškumo tikrai yra, papasakai šitą dar istoriją, nes nu labai jokinga istorija. O, nežinau, tiesiog nuomavau. Gyvenot būte? Gyvenau, jo nuomavausi, mokėjau nuomą, komunalinius. Ir man vieną dieną beldžia kažkas į duris ir galvoju, o kaip keista, aš turiu atskirą įėjimą. Kaip keista, kažkaip visą laiką, jeigu kažkas atvažiuoja, paskambina arba, o čia toksai. Ir valadoja, žiūriu, nepažįstami du vyriškiai stovi prie durų. Taip. Galvoju, nu kas čia, vaistinė šalia manęs, galvoju, gal sumaišę duris, nes dažnai tai būna, reikia užsirakinti, nes būna babcė, kokie įsiveržia į namus, jeigu neužsirakini, nes dvi duris šalia taip. Ir atidarau duris, sako, o, sveiki, tai čia gyvena, sako, mes nauji jūsų buto šeimininkai. Aš stoviu, sakau, ta prasme, nu tai nupirkom butą iš varžytinių, sako, čia paėmėm kelis butus už labai pigiai, jo. Ai, tai jau užėjo, mes kažkaip tiesiog pradėjom kalbėti, jie apsižiūrėjo, sakau, tai gal norit apžiūrėti savo butą, jo norėtume, jeigu galima. Jie apsižiūrėjo tą butą, ten kažką pasišnekėjom, labai faini žmonės, kažkokią bendrą kalbą radom, sakau, tai kada jau man išsikraustyt, tai mes dabar nežinom, ką čia daryti, tai dar luktelk. Nu gerai, taip ir laukiu. Po kiek laiko jau vėl atvaro, sako, žinai, Nagli, 3 metai nemokėtos komunalinės. Kaip tai sakau, nemokėtas, aš tai žmogui mokėjau, o jis nemokėjo. Tai va, dar ir skolų pasirodo. Gerą šeimininką turėjot? Gerą turėjau. Aš jaučiau, kad kažkas ten yra negerai, bet aš įtartinai pigiai labai mokėdau, kad aš jau nesigilinau, kas negerai. Taip, pavyzdžiui, kokius 3-4 mėnesius jisai už komunalinių nieko nepaskaičiuoja,
Tada po 4 mėnesių pasirodo, sako, tai Nagliui čia už viską bus 150 €. Gerai. Kai neplanuoja mokėti komunalinių, tai gerai, sakau, kiek pasako, tiek, bet būdavo labai, nu, jaučiau, kad kažkas ne taip, bet galvoju, ai, ne mano reikalas. Aš turiu tokį negerą įtarimą, tokį smutną, kad sutarties nebuvot pasirašęs nuomos. Pirmiem metam buvom tokia, nes per agentūrą MO paskui jau tiek keletą metų, tai bet kaip. Aš vat dėl to ir galvojau apie tą praktiškumą. Gerai, pakalbėkim Naglį dabar apie vat būtent šitą profesiją, influenceris, kuri dabar, nu, kas antras turbūt nori būti influenceris. Nu, aš nežinau, čia profesija, gal veikla daugiau, bet jo, manau, kad labai nori, ypač jaunimo tarpe. Kodėl? Ar tai atrodo, kad, nu, va, įsimečiau porą Instagramų stories ir dabar man atneš krūvą pinigų verslas? Jo, tai turbūt taip ir atrodo, kad labai easy money. Ane, ai, nusifotkinsiu kažką ir gausiu už tai pinigus. Tai nereik zubrinti matiekos, tą lietuvių galiu, pasigūglinsiu, kaip tą žodis rašosiu, kažkaip parašysiu be klaidų gal. Nu, tai jo, turbūt toks įspūdis yra, aš manau. Populiarumo visi nori gal. Būti žinomu, dovanėlių gauti, kai smagu, ką gavau dovanėlių. Dabar stovi pas mane namie gal kokios 5 dėžės jau porą savaičių neišpakuotų dovanų. Kokių dovanų? O net nežinau, ką ten gavau. O tai atsineš negalėt, kartu čia galėjom išpakuoti, unboxingą būtume pasidarę. Taip. Ir mes būtum, ai, nu, žinai, nesuprantat šitų dalykų. Nu, tai jo, tai turbūt tas ir vilioja, aš nežinau, reikia klausyti žmonių. Bet ar tas viliojimas, sakykim, ir tas suvokimas, kad įėjimas į rinką, na, sąlyginai jis yra neaukštas, ar ne, nu, tu, jeigu nori būti televizijos žvaigždė, tau yra gerokai sudėtingiau dideliai televizijoje kažką prasimuš, negu, tarkim, nežinau, tapti YouTuberiu ar Instagrameriu ar dar kažko, nu, bent jau tokiam savo inicijavu. Ar va tas lengvumas, ar jis neiškreipia apskritai to suvokimo, kas yra influenceris, nes dabar kartais truputėlį atsiranda tokia net, nu, negatyvas prie šito žodžio. Ai, nu, šiandien tas influenceris, kuris ten kažką daro, kažkur su kažkokiais brendais dirba, kažkur šiandien jo, dirba su vienu ir to dirba su kitu, pori dirba su trečiu. Jo, ir pyksta, kad čia pastovi reklama ir taip toliau. Nu, bet čia vėlgi priklauso nuo influencerio, kaip jisai žiūri į savo darbą, nu... Aš asmeniškai stengiuosi, kad nebūtų taip vieną dieną Huawei telefonas, kitą jau Apple. Nu, visą laiką vertinu ilgalaikę partnerystę, nes tada tu esi siejamas su kažkokiu prekės ženklu ir tada, nu, kažkaip fainiau. Nagli, jūs sakot, kad jums, tarkim, iš formų socialiniuose tinkluose labai įdomus momentas yra artimiausia stories, Instagramo stories, taip? Jo, kažkaip man labai prikibo. Bet aš dabar galvoju, nėra tam tikros priešpriešos, nes pavyzdžiui, na, vis tiek, menininkas, fotografas, dažnai menininkai sako, mums patinka tai, kas turi išliekamąją vertę, ne 24 valandas. O nėra čia tokios, jums, vat, sukūriau kažką, pist ir būtų. Ir po paros dingo, man taip faina. Patinka? Jo, kažką padarėjai ir po paros dingo, aišku, kažkas, jeigu ten spėja nufilmuoti, YouTube, žinau, pilna prikelta manęs, nes aš ten nieko nekėlęs. Nežinau, man tai patinka, kad toks, va dabar ši diena nesikapstai, kas buvo vakar ir tiesiog, va, šiandien ir dabar. Tas principas man kažkaip labai ir patinka. Dėl fotkių, man pavyzdžiui buvo užsilenkęs kompas, bet tiek užsilenkė, kad mano dingo visi 2018 metų mano fotografijos darbai, ką aš fotografavau. Nu, realiai, čiagi labai svarbu, ne? Tavo darbas, tu čia prisiminti. 2016 spėjau užtraukti, 2017 spėjau užtraukti, 2018 nebespėjau. Ten kelios fotkės Olego Šurajevo, man atrodo, išsitraukė iš vienos fotosesijos. Viskas. Ir pradžiui toks buvo grūzas, kad tipo, bliam, va, neturiu darbų. O paskui galvoju, a tai ką, 2019 užfotkinsiu naujų. Easy. Nu, easy, tai ką žinau. Nu, tipo, kad įrodysiu kažkam, ten prisiminimai kažkokie. Padarėjai ir jau praėjo. O ką jūs pasakytumėt, nu, vat vėlgi, jau grįžtant prie tų wannabe influencerių, vat. Nu, pasisodinat ir sako, nežinau, paprašau jūsų pakaučiant jaunimą. Manęs dažnai klausia, ką daryti. Sako, aš nežinau, ką tau daryti. Man paėjo, taip, aš galiu papasakyti, kaip man paėjo, o ką jam daryti, aš nežinau. Nežinau, verskis aplink galvą, sukis. Kojas užsikeklo ant sprando, gal tai padės, aš nežinau. Abejoju. Nu, aš gal irgi abijoju, o maža ką. Bet jūs nesakote, jam klausyk, bičias, eik tu gal geriau lietuvių ir matematiką pasimokyti. Ne, nesakau. Nesakot, kas kaip nori, tas taip šoka, kas kaip moka, tas taip šoka. Ne? Čia iš savo šokėjo patirties, iš baleto mokyklos. Iš kas mano, kaip moka, tas taip šoka, čia mano gyvenimo patirties. Patirties yra kita frazė. Kiek taip. Moka, taip ir šoka.
Ok. Tai jau tam telefonu, kuriuo mes neįvardinsim brandų, jau šokat, tai kilnojat kojas aukštai. Pagal sumą. Jau kankanas. Dabar ta suma yra sprendžiama. Nauji metai, naujas followeris skaičius. Bet jūs vis dar neaplenkėt Karolinos Meskino? Dar ne, bet čia laiko klausimas. Čia jūs... Aš jeigu turėčiau, nežinau, krūtinę, norėjau pasakyti papus, tai manau, jau būčiau tikrai aplenkęs. Mm. Bet... Nu, bet reikia versti su to, ką turit. Reikia versti su jo, su tuo. Per galvą. Naglija. Bet Agnė, ant Agnė lipo ant kulnų. Taip, ir gyvenam. Jagelavičiūtė. Mm. Bet jūsų pasirinkta platforma yra labai konkretiai viena, Instagramas. Jūs kitų yra, bet jūs labai jas dėmesio smarkiai nekreipiat. Ja. Dėl laikos tokos, ar dėl to, kad manot, kad vis dėlto formas yra, jums kaip fotografų yra geriau Instagramas, negu, sakykime, nežinau, YouTube'as ar Facebook'as? Ar, yra ar... dėl to, Facebook'as yra man tiesiog bendrauti, nežinau, su draugais, klientų labai daug rašo. Nu, bet toks labiau galėčiau turbūt Facebook'o neturėti, Messenger'į pasilikti. Nu, bet karts nuo karto kažką įkeliu, bet Facebook'as man va tokia susidylinti kažką, ne? Instagram'as man, kai jis atsirado, man tiesiog labai patiko vien dėl to tas formatas, kad tik tai nuotraukos. Dabar jau gali ten losingus rašyti visokius prie tos nuotraukos, bet vis tiek. Ir dėl to, kad šiek tiek lengvas kelias, aš mėgstu lengvus kelius. Okay. Jo, pavyzdžiui, Insta Stories, kaip ir minėjau, paėmė, čia greitai nufilmavai, įkėlėjai ir viskas. Labai paprastai. Pavyzdžiui, kodėl manęs dažnai klausia, kodėl aš neinu į YouTube, ne, į YouTube kanalą. Dėl to, kad aš, jeigu norėčiau eiti, aš norėčiau eiti su kažkokia gera medžiaga, tada man reikia komandos, man reikia žmonių. Nu, ten norėčiau jau pradėti daryti kokybiškai. Mm-hmm. Instagramo turinį, nu ką tu ten kokybiškai pafilmuosi čia, va taip, į save atsisukęs kamerą. Nu, tiesiog... Nu, taip, leopardas ar baltas, leopardas ar baltas ir... Taip, paprastai. Paprastai. Sutita. Nu va, jūs prie politikos. Nelabai. Na, bet šitą žinot. Taip. Kas nežino. Gerai, o kaip, pavyzdžiui, influenceriai moka mokesčius? Mokat mokesčius? Taip. Kaip? Dirbu pagal individualią veiklą. Ir, o visi influenceriai moka mokesčius? Aš nežinau, kaip... Nes čia, aš kaip suprantu, dar yra viena problema šiek tiek. Kažkada ateis pas influencerius, man atrodo. Aš tai jau laukiu, kada ateit. Nes, pavyzdžiui, yra taip, kad dauguma influencerių reklamos nežymi, kad tai yra reklama. Taip, čia yra problema jau dabar. O tai kaip ir yra, nu, reikia žymėti reklamą, nes paslėpta reklama yra draudžiama. Mm-hmm. Jeigu kažkas pasižiūrėtų mano turinį, tai ar tai nuotrauka, ar tai netgi Instagram stories, jeigu kažką reklamuoja, yra dedami hashtagai atitinkami. Mes dedam pagal užsienį ED reklamą. Būna paid partnership, vis įvairius hashtagai, kur tu žmogui nemeluoji ir pasakai, kad tai yra reklama. Tai yra sąžiningai, bet aš pasižiūriu, nu, dafiga, kas nedaro. Da aš laukiu, kada pasibels, nes man būtų smagu pažiūrėti. Įskūskit. Paskandaliot. Taip. Aš matai, galiu garsiai apie tai kalbėti, nes aš net buvau info žinioms davęs komentarą apie tai. Nes jeigu aš pats... slėpčiau reklamą, tada aš nekalbėčiau. Mm. Bet aš dirbu su agentūra, kuri man griežtai sako ir pas mus yra viskas tvarkingai. Jokių paslėptų pinigų, visą laiką sąskaitos išrašinėjimas, mokesčių dabar turėsiu sumokėti kosmosinę sumą, tai net nežinau, iš kur mokėsiu, nes tų pinigų kaip ir jau išleidęs, nėra. Tai reikės mokėti. Ai, tai jūs esate iš tų? Aš iš tų, kur pasilieku. Iš tų, kur gauni pagal individualią veiklą. Ir turėtum atsidėti mokesčiams. Taip, bet pas mane viskas vienoj sąskaitoje. Pas mane irgi. Ir tada jau dabar jau žinau, kad reikės, nu, viskas bus gerai. Ne, tai padarysi atidėjimą. Padarysiu porą reklamų. Ai, čia. Ne. O jaučiat, ar būna, kad, tarkim, iš sekėjo pusės, kad, na, Naglį, nu, jau perspaudė su reklama, per daug jos, ar ne? Ar... publikai tinka ir jie žiūri į jūsų reklamą, ne kaip į reklamą, o kaip į kokybišką turinį. Aš tikiuosi, kad jie taip žiūri. Mhm. Man gal asmeniškai nepasako, gal už akių kalbą, aš nežinau. Aš pats stengiuosi, kad ta reklama skambėtų labiau
mano, iš mano lūpų, o ne lūpomis, kurias padiktuoja užsakovas. Ne? Reikia sakyti taip ir taip. Ne, ne nu, nu, galima kažkaip, bet norėčiau tai savai perfrazuoti. Mm. Kažkokį bairį įtraukti, kad, tai, kad tu reklamuoja, bet kad tai smagiai žiūrėtųsi. O nebūna taip, kad užsakovas sako, klausyk, o davai nereikia bairių iš mūsų brandų. Ir labai rimtas brandas naglimas ir klys. Yra buvę, kada vienas brandas sakė, gink dieve nesikeik. Bet ir taip kažkaip labai nenatūraliai gavosi ir kažkaip dabar ateina toks klientas, kuris kaip tik nori manęs tokio tikro, kad aš būčiau savimi ir kad nevaidinčiau ir kažkaip tai ir niekam nekliuvo, jeigu aš pasakau, ką? Blėt. Arba... Ką? Kurva. Bet kaip smagu. Nu smagu. Nu, smagu, tikrai man tas smagu. Keiksmažodis yra labai, jis labai man toks prieskonis. Aš visada jį naudoju, nu, kažkaip gražiai. Bet tai gal reikia jį naudoti, nu, kaip solidus vyrai naudoja. Tai ir naudoja, tik nu, tai įsijungia kamerą ir visi pasakė, apsimeta, galbūt. Kad nenaudoja. Jis, kurva tu... Taip. Taip. Nu, šia prie žmonių, gal ne visi pratė. Oi, patikėkit, šitą auditoriją jau čia jau tiek mačius yra, kad kokia yra reakcija jūsų sekėjų į jūsų fintus, į jūsų gyvenimo būdą? Kokie ryšiai yra tarp jūsų ir sekėjų? Ar jie daro tai, ko jūs paprašot? Ar jūs daro tai, ko jie paprašo? Ar yra kažkoks miksas? Ar jie yra kažkokių iškėlę jums galbūt keistų pageidavimų? Nagli, padaryk man. Būna, kad jie kažko, jeigu prašo, aš sakau, čia ne pageidavimų koncertas. Taip. Nu, nes aš darysiu taip, jo, kaip aš norėsiu. Būna kažkokių gal ir net ir fainų idėjų, pasigaudau. Paprastai, kaip ko klausia? Aš tai labai atsimenu, aš skaitau iš lapo, tai žinai, man ką parašė, tai aš klausiu. Tai žmonės, ką, jie rašo. Trumpina, ne? Kokį feedbacką? Trumpina. Kokį feedbacką gaunu? Ko prašo sekėjai iš jūs? Aš žinau, kad yra vienas prašęs sekėjas užglaisis klausimingą išsiskyrimą. Taip buvo. Kokia ten buvo? Kaip glaistėt? Nepažįstamas žmogus parašė man, bičas sako, aš sveikas Nagli, čia labai tukul, man labai fainai, ką darai. Ir žodžiu, išsiskyriau su pana, porą metų niekur nebuvau, niekur nevarinėjau, o dabar noriu jau pasitūsinti. Sako, turiu vienam klube staliuką, varom pasitūsinti, pagert, aš noriu, kad jį pamatytų. Kad aš vat, gyvenu gyvenimą ir vat, dar tūsinuosi su tavim. Ne? Nu, vat... Taip, puikiai mintis, manau, kad... Jo, tai kažkaip gražiai nu, pasakiau, kad nu, man neįdomu, nu ką aš tą staliuką. Nu, aišku, man ir nemokamai būtų gerimai, viskas. Taip, tai gal vis dėlto taip. Bet nu, kažkaip keista, į kurtuvės žmonės kviečia, į kitas šalis atskristi pas juos paviešėti. Bet jiems viskas tvarkoja, yra, kaip galvojat? Žmogus, kuris kviečia, sakykim, nematytą žmogų atskristi, arba į kurtuvės. Ar čia yra, tas vat, mylimiausios sindromas? Žinai, aš manau, kaip yra. Žmonėm atrodo, kad jie mane pažįsta labai gerai. Nes jie mato labai daug manęs, daug kasdienybės, mano laimių, nelaimių ir visokių kažkokių situacijų. Ir tikrai susidaro įspūdis, kad pažįsta, nes, pavyzdžiui, būna susitinku gatvėje žmonės, man sako, nepažįstamas žmogus, kaip tau su būtu ten baigės? Nu, tai vat, tada kažką sakau, nu, pašneku, papasakam. Bet matai, kaip įdomiai, atrodo, vat, maža Lietuva, nes aš, pavyzdžiui, turiu Facebook'e ten irgi ten 150, bet viskas, ką aš iš jų girdžiu, dažniausiai tai, kad jeigu tu dar taip šmeiši mane, aš tave į teismą paduosiu. Ne, man dažniausiai labai niekas gražus komentarai. Niekas į kurtuvės niekarto nėra kvieti, niekarto. Pakvieskit kas nors į kurtuvės. Aš jeigu priimčiau visus užsakymus, aš pasiūlymus iš žmonių, aš jau būčiau nusigėręs turbūt labai stipriai. Pavyzdžiui, dabar buvau UK porai dienų. Taip. Tai gavau daugybę iš vietinių lietuvių pasiūlymų. Bet gal čia yra įvaizdžio dalis? Nu, vat su nu, Naglimantu mes čia kalniai pavarysim bus. Yra turbūt, taip, jo. Nes aš gal neturiu to tokio barjero nuo žmonių pakankamai kažkaip arti, labai žemiškai. Gyvenu, manau. Be to, kad gaunama tam tikrą pinigų sumą už influencinimą ir taip toliau, kontraktai, kaip, pavyzdžiui, dar jūs, arba pats norėtumėt, arba tai darot, kaip dar nemonetizuojat savo įtakos? Tai yra, kur kitur galite panaudoti, arba naudojat, arba norėtumėt panaudoti? Kažkaip dar labai negalvoju, bet galvoju, gal čia reikėtų kokį merčą daryti. Nu, žinai, bet dėl to, kad kiti daro. Ar aš tai noriu, dar nežinau. Tu vat išleis savo...
tigrinė linija, leopardai, kažkas toks. Pižamų linija, leopardai. Nežinau, tiesiog. Aš aišku norėjau kalbėti apie socialinę atsakomybę, ne, apie švietimą ir panašiai. Ne, nejaučiu. O jūs norėjote apie... Bet gerai, galim pakalbėti ir apie tai. Ne, tai jau po leopardo linijos aš nežinau, ar mes dar galim apie tai kalbėti, bet kalbėkim. Jūs nemėgstat važiuoti į mokyklas? Nes? Nes ten kviečia turbūt visos įmanomos mokyklos pakviesti. Nerealiai daug kviečia. Aš įsivaizduoju. Į mokyklas. Nu, kažkaip aš nesijaučiu mokytoju. Man smagu yra, pavyzdžiui, jeigu aš įkvepiu žmonės ir man tikrai rašo labai gražių žinučių ir įkvepiančių, kad mano pozityvas juos įkvepia, ne, kažkaip keistis patys žmonės, kažkaip kitaip pradeda gyventi galbūt. Ir man tas smagu, bet specialiai eiti ir ten šūkauti ir kažkas ten pasakoti įkvepiančias istorijas, kurių aš nežinau, man atrodo, kad neturiu. Tiesiog mano toks gyvenimo būdas, jeigu jis įkvepia, bravo, bet eiti ten kažką pasakoti jaunimui, vat kaip čia reikia, aš net nesijaučiu mokytojų, ar ten dar kažkokių įkvepėjų, motivatoriumi, nežinau, man taip natūraliai gaunasi. Ir man patinka, kad natūraliai. O jeigu aš pradėsiu specialiai kažkaip spaus, pradėsiu galvoti, ką pasakyti, reikia kažkokią kalbą sugalvoti, kaip čia pamotivuoti, ne, tada man atrodo bus kažkaip nenatūralu. Tai kažkaip turi, manau, eiti iš vidaus šitie visi dalykai. Aš to nejaučiu, tai kažkaip labai dažnai atsisakau. Ok. Na, dabar... Apie pilietiškų, oi, buvo su pilietiškumu mane kvietę. Nu gerai, ir kas čia buvo? Ir visai nesenai kvietė ir kad sakė, čia darys paskaitas ir norėjo mane pakviesti kalbėti apie tai, kad... Nu, kaip reikia daryti, kad jaunim, jo, kad tėvynę reikia mylėti, kad jaunimas neišvažiuotų. Sakau, žinokit, atsiprašau, aš jums labai netinku. Kodėl? Sakau, nes aš esu, jeigu žmogus nori keliauti, už, prašom, varyk į visas pasaulio pusės ir... Tai ir sakė, nu, vis tiek jūs labai fainas, ačiū. Nagli, dar grįžkim į 16 metus, irgi 16 metais. Atsiskleidėt, galima taip sakyti, ar ne? Tam tikrą savo gyvenimo dalį atskleidėt. Pademonstravot viešai, kad esate, kaip čia pasakius, aršus homofobas. Taip? Ne, nesu. Kaip nesat? Kaip aršus homofobas. Nu taip. Kaip tam parašyta? Ne, nu jūs neslėpėt to fakto, kad esat homofobas. Kodėl? Nieko nesuprantu. Nu žiūrėkit. Aš paprašysiu parodyti ir va tokį raštą. 2016 metais jūs pasirašėt va štai tokį pakankamai baisų Vilniaus forumo pareiškimą, reikalaujantį uždrausti seksualinės revoliucijos prievartinį brukimą ir uždrausti Baltic Pride eitynės. Ten pasirašė daugybę įstabių homofobų, pati elitas Lietuvos homofobų, ir ten yra Naglio Biranco pavardė. Kodėl? Kur? Va ten, va, va. Galim atsistoti, atsistokim. Aš nesuprantu, iš kur čia? Čia yra jūsų pavardė. O kodėl? Aš nežinau, kad jūs pasirašėt 16 metais. Ar čia ne jūs? Nu, negali būti ne jūs, Lietuvoje nėra. Tai aš, bet parašą parodykit. Kažkas... Ne, žiūrėkit, pasirašę, tai čia yra, tai tikrai yra jūsų parašas. Geras, nieko nesuprantu. Čia yra vienas juo nuožmiausių. Aha. Taip, yra vienas nuožmiausių prieš toleranciją ir laisvę nusiteigusių žmonių forumas. Ir vat, kai aš pamačiau, kad jūs esat jo dalis, aš šiaip automatiškai supratau, kad jūs esat aršus homofobas, tai aš, ar aš dabar... Aš neturiu paaiškinimo, kodėl ten mano pavardė. Čia bairis? Ne, čia tikrai ne bairis. Čia, ta prasme, aš labai nustebau, kodėl jis yra jūsų parašas ten. Aš šiaip internetinius, ten kai reikia kažką pasirašinėti, kaip rašo. Nežinau, man atrodo, aš niekada nepasirašinėjau. Bet jūs sugebėjot pasirašyti vieną įstabiausių dokumentų. O galėjo kažkas mano vardu pasirašyti? Čia žinai, kaip tos atmaskės. Čia ne aš įsilaužė į mano... Aš į kompiuterį įsilaužė. Taip, įsilaužė, manau, kad... kaip dabar su Savicku buvo. Sakė, kad įsilaužė. Nu, pirmas dalykas, kad kiek aš pažįstu homofobų, jie nelabai gali surinkti tekstą Word'e. O jau aš nekalbu apie įsilaužimą. Aš tikrai nuoširdžiai negaliu paaiškinti šitą dalyką. Tai dabar turim progą tada patikslinti. Tai jūs nemanot, kad reikia uždrausti Baltic Pride eitynės? Aš pats jose ėjau 2016 metais. Tai gal aš buvau išgėręs, tada supratau, kad man tos eitynės nepatiko ir pasirašiau. O ne, čia taip galima logiškai pritemti. Nu, negalima, nes prašė uždraust prieš. Ai, bet ko aš ten nejau?
su vėliavėlė mojavau. Ne, tai aš manau, kad, nu, žodžiu, tokia keista situacija. Dabar net nežinau, gerai, kaip man čia. Pačiam labai įdomu. Nes, nu, aš kažkaip, žinai, galvoju, kad turiu su tokiu profesionaliu homofobų reikalu ir vat panašu, kad ne. Nu, gal ir turi biški. Nežinau, nu, nežinau, kada. Gerai, šitą gal reikia pasiaiškinti, nes... Aha. Puikus rašas. Google'as meta pakankamai aukštai, matyt, jūs esat vertinamas tarp homofobų paieškos. Gerai. Dar pabaigai, Nagli, dabar palyginkim, ką irgi mėgsta lyginti, socialiniai tinklai, televizija. Jums reikalinga televizija? Ne. Ne. Neturiu. Specialiai neturiu, nes aš žiūrėčiau. Oi, ne, aš ne televizorius. Nu, bet ir tai, ką rodo televizijoje. Bet ar jums reikalinga televizija jums kaip Naglimantui dėl jūsų karjeros tolimesnio advancemento ir panašiai? Nes kartais yra sakoma, taip, socialiniai tinklai yra tvarkoj, viskas gerai, bet ei, come on, tu turi būti TV3-juose, tu turi būti LNK, nes tada tu būsi ok. Nežinau, ar man reikia kažkokios siekiamybės, tokios neturiu, bet jeigu atsiras kažkokia galimybė ir jeigu man patiks, kodėlgi ne. Nes jūs esat sakęs, štai aš ir televizijoje maždaug dar vienas laiptelis į viršų. A taip ir pasakiau? Taip. Kam čia sakiau? Nu, žmonėms. Išmalsiu snukį. Citata. Man taip keista skaityt, nu gerai, skaityt, aš neskaitau, girdėt. Neskaitau. A jūs esat negooglinat? Ne, paguglinkit. Jau nebegu. Paguglinkit, nes dar gal ne to dar surasit. Geras. Koks sex tape išeis dar. Geriau ir negooglint. Geriau jau negooglint. Geras. Tai nežinau, jeigu taip sakiau, tai kur aš buvau? Ai, didžio revoliucija. Ne? Taip? Taip buvo. Nu, ten gal reikėjo taip sakyti. Turit projektą, kuriame tikrai norėtumėt sudalyvauti? Koks tai būtų svajonių projektas, sakykim, imkim bet kokį televizinį formatą, bet kokį YouTube formatą. Tarkim, na, va, turit svajonių, va, kur tikrai manytumėt, kad čia yra verta dalyvauti, nes ir projektui bus nauda, ir man bus nauda. Man nuo vaikystės labai patiko tie visi realybės šou. Aš labai juos žiūrėdavau nuo vaikystės. Tai vaikystėje jie patiko. Ir tada aš svajodavau, kad aš norėčiau tame name gyventi, kur šaldytuvas pilnas alaus, sidro. Man atrodė, nu kaip nerealiai. Tai vat aš tokią svajonę turėjau ir dabar galvoju, gal ir pagyvenčiau. O kodėl jūs negalite savo būte nusipirkti šaldytuvę sidro ir alaus pasistatyti? Nes yra tokia bėda. Nes aš turiu įtarimą, jeigu jūs dabar paskambintumėt kelioms, arba jūsų agentūra paskambintų, sakytų, žiūrėkit, turi žmogus svajonės, nori turės pilną šaldytuvą sidro. Aš turiu meni, kad privežtų gan greitai. Man kaip yra, aš pavyzdžiui, man visą laiką galvoju, kaip faina būtų šaldytuvė, kad būtų daug galaus, ne? Taip. Nu, tipo, vakare paimti vieną, ten atsidaryti ir išgerti. Bet aš, jeigu nusiperku daugiau, tai realiai per vakarą visus išgeriu. Tai tada aš specialiai neperku. Aš žinau, kad turiu tą pačią problemą. Aš turiu tą pačią problemą, aš 5 kartus esu bandęs kolekcionuoti vynus. Viską išmokstu, sužinau, ten viską konsultuojas. Nifiga nesigaunu. Aš nesuprantu, kaip jie dingsta. Jūsų, jie turėtų, nu, ten... Išgaruoja, gal atidarytus labai. Gal. Jie turėtų senti, bręsti, ten įgauti, nes ten netidaryk iki 21-ų, ten, aha. Aš labai norėčiau pasimokyti tos, kaip čia, somelietų, kad suprasti apie vynus, nes manis laiką būna toks momentas, jeigu esi kažkur su draugais atneša ragauti vyno ir galvoju, dėl, tik ne man, nes vis tiek nesuprantu, koks tas vynas. Bet ir nereikia paragauji suprasti. Geras, gerai. Ne, tai tu darai va šitaip, padarai šitaip, tada aš... Ir tada jau viskas. Ir tu jau esi pusiau somelyje, va, jeigu tu padarėsi tas. Tai suvaidinčiau. Na. Ne, bet aš manau, kad žmogus, kurio svajonė turėtų turėti pilną šalitų valaus, negali būti somelyje pagal definiciją. Tai koks projektas? Mes dabar nuėjom į tą mūsų tokį mėgstamą aptarimą alkoholinių gėrimų. Bet... Aš nežinau, aš kažkaip negalvojau. Nėra tokio svajonių projekto, kur norėtų būti. Gal kur nors, kur pasivaržyt reikėtų. Nu, didžio revoliucija galėtų varžytis. Tai, ja. Ūkininkas ieško žmonos dar buvo. Radžis. Radžis ir ūkininkas, ir Radžis. O, eičiau į žmoną. Eitumės, Naglimantas ieško antros pusės. Ne, nes neieško. Tai ir Radžis neieškojo, jeigu atvirai. O tai ko jis ten jau? Dėl šlovės Ingridai ieškojo vyro. Dėl šlovės ir turto. Kas tokia? Ingridai ieškojo vyro. Kokia Ingridai? Ką? Fala. Kokia Ingridai? Ai! Ką Liveta pasakys? Aš tikrai ne apie tą Ingridą pagalvojau, jūs tikrai, bet čia profesinė lyga, matyt, jau yra. Aš už ją, man atrodo. Ne, oj,
Nu, dar prie visko dar ir alkoholio reklamą ir dar įkalkim. Ne, geriausiai pasakė, aš apie Ingridą tai vis tiek, aš manau, kad tai, ko mums pasakė Giedrius Savickas, sėdėdamas štai šitam krėsle, sakė, aš irgi labai už Ingridą. Ir sakė, jeigu jau jinai apsivoks, tai viskas, sakė, jau bus, tada jau bus baigta. Tai balsuosit rinkimuose? Manau, kad taip. Man tai žavu, kai žmonės moka vokti, bet profesionaliai. Nes mes ato pradėjom mūsų pokalbį. Jūs buvot neprofesionalus, nes jūs tik tai ant šukerio statydavo. Nes man kažkaip tai labai panašu, kažkaip kaip labai su menu susijęs. Nu, meistriškai apvokti. Va dabar sėdžiu, mes atsisveikindami apkabinu ir jūs žiūrit, kad piniginės neturit laikrodžio. Ir nieks nepagauna. O kai pagauna, tai man tokie šūda rankiai. Nu, tada jau lievi vagis. O menas yra pavokti, kad niekas nežinotų. Aš žinau, už ką jūs balsuosit Vilniaus mero rinkimas. Bet kažkodėl jaučiu, kad žinau. Bet jeigu visi žinom, kad vagis tada ne, jis šūda rankis. Bum. Nu. Nagli. Nes mes einam labai plona liba. Jau mes tą ribą nuėjom, aš norėčiau grįžinti ir pačiai pabaigai paklausti to paties, ko aš visų klausiu. Ar galit parekomenduoti į biblioteką mūsų knygą, kurią... Ne. Ką reiškia ne? Iš principo ne? Ar jūs neskaitot knygų? A jūs skaitot? Aš dar ir rašau. O, geras. Na? To ir mano valanda išauš. Jo, biškį esu susipykęs su skaitimu. Ne dėl to, kad nemokėčiau skaityti. Mm. Kažkaip neišlaikau koncentracijos. Yra knygų, kur nereikia laikyti koncentracijos. O kaip tai yra? Paveikslėliai. Va, labai mėgstu. Man fotoalbumai labai pabaiga. Patinka. Fotoalbumai labai patinka. Ką esu perskaitęs, tai kažkada Mažąjį princą. Nes čia, toks žinok, sėdi savim pasididžiavęs. Taip, nes visi, kurie neturi ką pasakyti, jie sako Mažasis princas. Man tiesiog aš supratau, kad jau yra gėda, nes kai mano draugų vaikai jį yra paskaitę, supratau, kad reikia paskaityti ir man. Tai tik dėl to skaičiau. Ir kaip sekėsi? Gerai, perskaičiau. Bet ne noro skaityti antrą knygą? Nu, ne, nėra, ką aš žinau. Ne, tai nieko tokio. Aš manau, kad irgi nieko tokio. Visi juokiasi, tikrai salėje sėdi, kas nors neskaitantis. Tik bijo pasakyti. Meskite mane akmenį. Ne. Apsiskaitėliai. Čia žmonės, žinok, labai jie tiesmukai supranta įvairius dalykus. Nereikia šito dalyko daryti. Gerai, tai rekomenduojam pirmą ir vienintelę Naglio knygą Mažąjį princą. O, atė lemputė. Prisiminiau, žiūrėkit, kad aš matau, virš galvos užsidegė lemputė, va. Dega lemputė. Ne, virš galvos, va, tiesiai, va čia. Taip, čia. Va, va. Esu perskaitęs knygą apie Džordano Butkutę. Vienintelis dalykas, ko nereikėjo sakyti šitoj. Nu, bet tai o ką, aš esu už tai, kad nemeluot. Nu, tai yra kaip yra. Yra kaip yra. Taip. Ir kaip patiko? Ne visai. O, gerai. Dabar mes jau tikrai paskutinis momentas. Man labai įdomu sužinoti. Man šulė sugadino. Aš vaikystėje labai mėgau knygutes. Labai skaitydavau ir dar iki mokyklos jau mokėjau skaityti. Nes kai stovi ant šuferio neturi ką veikti, gali skaityti knygutes, aš neabėjau. Taip. Ateina žmonės ir sako, Nagli, rašom tavo autobiografiją. Mhm. Pasirašytumėt? Taip. Viskas. Radžis turėjo savo autobiografiją, Naglimantas, mano gyvenimo kelias. Gerai. Instagram. Čia jau pasiūlymą? Instagramo story žaliems. Tuo mes sugramuluosim ir tą pasiūlymą pateiksim. Nagli, ačiū šį vakarą, buvo labai smagu ir ta leopardą buvo labai smagu žiūrėti. Nedidelis suvenyras nuo mūsų, gali disipilti tą vandenuką. Vis tiek, žinai. Brandinis vanduo, visi kita. Dar sikį, ačiū labai, ponai, Naglimantas, Naglis Veretas.